treneri, kaip jūs šitas rungtynės vertinat? Nu ką, aš galvoju, kad mūsų kovojimas buvo geresnis negu pirmose rungtynėse. Vis dėlto, sakau, trūksta gerų sprendimų, šaltos galvos, kai kurie labai nepataiko, kas man nesuteikia kažkokių tai problemų, bet mes Dzūkijai leidžiam per daug įmesti. Jų ritmas yra labai aukštas ir jie tikrai žaidžia gerų ritmų, susikuria progas. Ir reikia pasakyti, kad kai kurie žaidėjai, kur mes rizikuojam, jie pataikė ir tiek šiandien, ir tiek pirmas rungtynės. Tai kad Dzūkija tikrai žaidžia, mano manimu, labai aukštų lygį. Brokas Motumas irgi žaidžia labai gerų lygių. Kaip jūs jo žaidimą žiūri tokį? Brokas šiandien pataikė. Taip, mes visą laiką bandom jam sukurti situacijų. Šiandien jisai pataikė. Tikrai to momentu, kaip tikrai mūsų pataikymą šlubuoja, jisai kažkiek tai komandą patempė į priekį, nėra kalbos. Džeimsas Geivinas prieš Žalgirį dar vieną gerą mačą sužaidė. Jis labai stengiasi prieš jų žaisti, gal sezoną bando gerai užbaigti. Nežinau, Džeimsas Geivinas yra toks žaidėjas, kuris visą laiką žaidžia taip pat, žaidžia labai aukštų ritmų, labai labai agresyviai, kartais pataiko, kartais neaišku, bet šitoj serijoje jis tiesiog fantastiškai žaidžia, viską pataiko. Daug kur mes su juo, reikia pripažinti, vėluojam ir kažkiek tai suteikiam jam per daug laisvės. Jie pirmąjį kelinį pasirodė aikštėje, bet po to turėjot jam didelių priekaištų. Kaip vertinamas? Galvoju, kad būtent mūsų dideli skyrus Jankūną nesuspėja dvigubinti Geiviną. Tai paprasčiausiai, kažkaip sakau, keista, kad Jankūnas, kuris yra vyriausias, tą daro geriausiai, o nežinau, galbūt kitiem paprasčiausiai trūksta motyvacijos. Galbūt tik apmaudu labiau, kad Jankūnas negalėjo pailsėti šiandien daugiau. Ne, jau dabar nieko neprisilsėsi, jau gavo pasilsėti, aš galvoju. Paskutiniai sezono fazėje dabar jau reikia tikėkimės ruoštis pusfinaliam ir įgauti gerą ritmą, nes dabar mes ritmą esam praradę.